Kada grosite įvairias melodijas ir pjesės, jums iškils klausimas, matydami tabulatūrų įvairius skaičiukus, pavyzdžiui, 3, 5, 7 ar toliau 12, kokiu pirštu kairės rankos groti. Tai prisiminkite, kad kairės rankos pirštai nykštys nesiskaito 1, 2, 3, 4. Ir dabar ką jums reikia nustatyti, tai yra nustatyti poziciją. Kokioje pozicijoje viena ar kita vieta kūrinėlių yra grojami. Kas tai yra pozicija? Pozicija nurodo pirmas pirštas. Jeigu pradžioje mes grojame pradžioj grifo, tai padalinam taip. Pirma pozicija, pirmas pirštas atsako už pirmą skirsnį, antras už antrą, trečias už trečią, ketvirtas už ketvirtą. Ir atitinkamai, koks bus skaičiukas, jeigu skaičiukas 3, tai suprantu, kad groju trečių pirštų, ir skaičiukas 2, antrų, 4, ketvirtų, vienas pirmų. Kebliau yra truputį, kada skaičiukai yra didesni, pavyzdžiui, yra 7, ir kokiu dabar pirštų groti, kokia čia yra pozicija. Taigi pasižiūriu, jeigu tam kūriny yra didžiausias skaičiukas, pavyzdžiui, 7, ar ne, tai turėdamas ranką, žinau, kad prie 7 yra arčiausiai mano ketvirtas pirštas mažiukas, ar ne, reiškia, jam priskiriu 7-tuką, visi pirštai atitinkamai stovi savo skirsniuose ir suprantu, kad aš dabar groju ketvirtojo pozicijoje. Lygiai galima daryti ir atvirkščiai. Nustatau to kūrinio gabalėlių, jeigu matau, kad mažiausias skaičius yra toje atkarpoje keliuose paprastai taktuose 7-tukas, ne? Tai 7-tukui priskiriu pirmą pirštą, reiškia 7-ta pozicija, tada 8-tukus gros antras pirštas, 9-tukus, 10-tukus, 4-tas, ar ne, ir groju. Nes principas, kad pirštai kuo mažiau šokinėti nuo vieno garso į kitą. Nes kol mes vieną garsą užgaunam, nušokam į kitą, gaunasi tam tikrą pauzę tarp garsų ir mes negalim groti melodingai, sujungti gražiai garsus. O tada, kada grojame pozicinį grojimą, tai pirštai yra visą laik virš garsų, mes juos greit prispaudžiam ir galim groti pakankamai melodingai ir gražiai. Tai ir bus labai svarbu grojant, ypatingai iš tabulatūros į skaičiukų, susigaudyt, kokioje pozicijoje grojama viena ar kita atkarpa to kūrinio. Dar nemokite groti gitarai, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias.